Labas, labas, labas. Tai šiandieninė istorija bus labai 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 crazy, apie crazy crazy vaikiną. Šis vaikinas, kurio vardas yra Meng, jis ant tiek bus įsimylėjęs savo tariamą merginą, jog jis visur visur norės eiti kartu. Kai ta mergina eis apsipirkti, jis eis iš paskos, kai ta mergina eis į bažnyčią, jis eis iš paskos, kai eis tiesiog pasigražinti kažkokį saloną ar nusipirkti naujų rūbų, ar tiesiog net nuveš savo vaikus į mokyklą, ar tiesiog būt namie, tas vaikinas visą laiką bus kartu su ja. Ir esmė tame, kad ta mergina, ji niekada net nežinojo, kad jinai turi šitą kabutėse ekstra vaikiną, ir jinai net neįtarė, kad šis vaikinas Meng galvoja, kad tai yra jo mergina. Taigi šita istorija bus tikrai labai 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 crazy, kaip už kažkokio, nežinau, siaubo filmo, kur tu tiesiog kartais pasižiūri siaubo filmą ir tada galvoji, kad niekada nenorėčiau, kad realiam gyvenime taip nutiktų, tai šita istorija yra tikrai kaip tas siaubo filmas. Tai tikrai, tikrai, tikrai pasimkit užkandžių ir šokam į šitą video. Meng Shenxiu gimė spalio 15 dieną 1950 metais Taivane. Jo tėčio vardas buvo irgi Meng, o mamos vardas buvo Mei. Ir jo abudu tėvai buvo išsilavinę žmonės, nes pats tėtis, jis iš tikrųjų buvo profesorius ir jis buvo parašęs labai daugybę savo darbų, jisai netgi norėjo kažkuriuo momentu išleis ir savo būtent knygą, kai jis buvo labai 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 garsus profesorius būtent pačiam Taivane. O pati mama Mei, ji irgi buvo išsilavinus, ji buvo matematikos mokytoja ir irgi taip pat garsi tam pačiam Taivane. Kai pačiam Meng buvo 8 metukai, pats tėtis irgi Meng gavo skambutį iš pačios Minnesotos universiteto ir jie teigė, kad mes skaitėm tavo darbus, mes domėjomės tavo visą veiklą ir mes norėtumėm tokį gerą, gerą profesorių turėti tiesiog savo universitete ir jeigu jūs nieko prieš, galite persikelti iš pačio Taivano į pačią Minnesotą, kad mes jums parūpinsim ir kur jiem gyvent ir galės ir jūsų žmona čia kažkur aplinkui dirbti, nes mes girdėjom, kad jie yra matematikos mokytoja. Ir šitie du asmenys, žinoma, iš karto sutiko, jie teigė, kad Amerika buvo jų svajonė ir jie visada, visada svajojo, kad jie vieną dieną tikrai nuvyks į pačią Ameriką ir ten gyvens. Ir žinoma, turės tą tiesiog amerikietišką savo svajonę, sukurs didesnį šeimą ir tiesiog turės laimingus, laimingus gyvenimus. Taigi, žinoma, visa šita šeima, jie susikrovė visus savo daiktus ir išvyko į pačią Minnesotą. Tai tam universitete dirbo tiek pas tėtis Meng ir tiek ta mama Mei irgi dirbo taip pat matematikos mokytoja. Ir kai jie persikėlė gyvent į šitą būtent pačią Minnesotą, pats šeimos galva Meng nusprendė, kad mes norim turėti daugiau vaikų ir ateityje taip pat gėmė dar du berniukai. Tai jų vardai buvo Charles ir Ren. Ir šitie du vaikai, jie, tas pats Charles ir Ran, jie labai gerai sutarė, bet šitas Meng, vyriausias vaikas, su jais visiškai, visiškai nesutarė. Ir apskritai, Meng, jis buvo toks uždaras vaikas, labai pavydus, labai meluojantis, manipuliuojantis, labai smurtaujantis prieš savo šitus visus brolius, du jaunesnius. Ir tiesiog visą laiką norėjau, kad visas dėmesys būtų tik jam, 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 jam ir niekam, niekam kitam. Bet jų visa ta graži, kaip ir šeima, netruko ilgai, nes po 3 metų, kai tik jie atsikraustė, prie jų 3 metai, pats tėtis mirė, nes iš tikrųjų jam buvo nustatytas vėžys ir ta vėžio forma jau buvo gana pažengus ir tu tiesiog jau nieko negalėjai padaryti ir tėtis dėja mirė. Tai dabar šeimos galva jau patapo tas 11-metis vaikas Meng. Ir jis teigė, kad aš dabar kaip ir pradėsiu rūpintis visą šeimą, kad visi privalot manęs klausyti ir aš žinau, kad pagal jų tradicijas iš dalies taip ir vyksta visi šitą dalyką, bet jam vos tik tai 11 metų buvo, nežinau. Bet mama teigė, kad taip, tu dabar esi šeimos galva ir jau tu dabar gali prižiūrėti tuos visus savo jaunesnius brolius, gali jiems pasakyti, ką jie turėtų daryti ir tiesiog vadovauti vos ne visai šeimai. Ir pats Meng, tai jam čia 11 metų, tai šis 7-8 klasėje, jis pasidarė labai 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 žiaurus. Jis prieš tai buvo žiaurus, bet dabar apskritai žiaurus ir toks valdingas, vadovaujantis, labai labai manipuliuojantis. Pirmiausia, pakalbėsiu apie jo smurtą prieš savo pačius brolius. Tie vaikai mažesni privalėjo visą laiką padagaminti tą Meng, kažką pavalgyti, atnešti jo pačio kambarį, kad jis turėtų iškart pasiekiamą ranką. Taip pat, jeigu jie kažko nepadarydavo, ar jeigu Meng tiesiog supykdavo iš niekur nieko, tuos vaikus jis įdėdavo pakaitom į orkaitę ir jis teikydavo, kad jis įjungia orkaitę, išjungia orkaitę, įjungia orkaitę, išjungia orkaitę ir toks buvo kaip
bausmė kabutėse jiem, tiem savo mažesniem broliam, kad jie nepadarė ten kažkokių dalykų, ar neslankstė jau rūbų, nesutvarkė jau kambarių, net nešė maisto, net nešė atsigert, ar tiesiog nepadarė dar kitų kažkokių keistų dalykų, jis tokiu būdu būtent juos bausdavo. Ir jis vis laik juos muždavo, ir mušimai nebuvo tokie, kad tiesiog, nežinau, žaidimų metu galbūt pastumė ar trenkė vieną kartą, ne, kad jis muždavo, kad net tie vaikai turėjo mylynės, tie broliai. Ir kai tie vaikai, tie broliai pasiskusdavo savo mamai Mei, Mei vis laik sakydavo, kad Ming, jis dabar kaip ir jau ta visa vos ne šeimos galva, ir kad jis tiesiog jūs taip auklė, ir kad tiesiog jis nenorėtų nieko jums blogo, kad jis myli ir parodo šitai būtent pelė jam. Ok, nežinau, kodėl jie būtent taip reaguodavo į visą šitą situaciją, bet tiesiog smurtas buvo šeimoj ir nuo pačio to vieno likmečio, kuris galėjo tiesiog terrorizuoti visą šeimą. Būdavo atveju, kai pats Ming liepdavo savo jaunesiems broliams, tiesiog sako, naik naktį mamos kambarį ir palies, pažiūrėjau, skrutinį ir tada atbėk ir pasakyk, ką jis sakė. Tiesiog tokius keistus, keistus dalykus liepdavo daryti tiem visiems vaikams. Kai priejo dar keliari metai, jau dabar mama pati Mei suprato, kad jau net nebegali valdyti savo šito sūnaus Ming. Ir jeigu būna taip, kad kyla kažkoks argumentas, jis būtinai turi būti teisus ir jis niekada tau nenusileis, jis neturi net kažkokių jausmų. Apskritai, jo mama, žinot, kaip jie apibūdino, jį teigė, jis buvo lyg kažkoks šuo visiškai be jausmų. Nors aš tikrai nesutikčiau su šitais pasakymais, nes manau, kad šuo tikrai turi jausmus. Bet jie teigė, kad jis tiesiog buvo labai šaltas, tiesiog visiškai atrodo nieko nemylėjo, jam visiškai niekas nerūpėjo. Ir šiuo metu, kai berniukai buvo 14 metų, mama teigė, kad aš pati jau net jo bijau. Ir kad jis net tiesiog kelia kažkokius grėsmingas visas situacijas tiek šeimoj, tiek pačioj mokykloj, nes mokykloj pats berniukas Ming, jis gerai mokinosi, aplinkiniai apskritai teigia, kad jis kažko labai pasieks gyvenime, nes jis buvo protingas, tik tai, kad jis buvo toks kaip sadistinis, tiesiog norėjo, kad kiti kentėtų vaikai ir tie visi kankinimai, tiesiog mušimai visų aplinkui ir tiesiog jis norėjo, kad visi aplinkui apskritai šito Ming bijotų. Taip pat 14 metų jis nusprendė, kad jis nori pereiti dabar prie gaisrų, kas mes žinom iš to viso trajado, jau ne vieną kartą kalbėjau. Ir jis padegdavo ne tai, kad padega, nežinau, kažkokią šiukšlinę ar kažką mažesnio. Ne, jis iškart pradėdavo, tiesiog nuėdavo tarkim į laiptinę daugiabučio ir padegdavo visą laiptinę. Badydavo padegti butus, namus, garažus, tiesiog tokius didelius objektus, kur tikrai yra žmonių ir kur tikrai gali daug, daug, daug žmonių mirti, jeigu ugnigesiai neatvyks laiko. Bet labai gerai, kad iš visų šitų kartų, ne vieno karto nieks nenukentėjo ir kad visus pavyko saugiai evakuoti ir gaisras buvo užgesintas tiesiog taip. Kažkius tokius dalykus jis darydo ir taip pat jis, pavyzdžiui, vienas iš jo kitų pasilinksminimo būdų būdavo tiesiog pasiimti akmenų daug ir tiesiog eiti ir mėtyti į važiuojančius automobilius, į jų langus ir tiesiog tokiu būdu sukelti autokatastrofą. Jau tiesiog šitas vaikas tiek daug raudonų vėliavų turėjo ir pagaliau jis buvo sučiuptas policijos. Kai jis buvo apklausta, žinoma, policija buvo šokiruota, nes jie galvojo, kodėl iš šitas 14-metis vaikas taip elgiasi, jog namie nėra kaip ir kažkokių problemų, šeima turi pinigų, jis gerai mokinasi, mama irgi kaip ir turėtų jį mylėti ir prižiūri ir nėra smurto šeimui prieš patį jį, kad kas tiesiog su jo negerai. Dėl to berniukas Ming buvo uždarytas šiuo laiku į psichiatrinę, jam buvo daromi visokie testai ir pačioj psichiatrinėje jam buvo kaip ir nustatyta, jog šitas Ming berniukas turi daug, daug, daug visokių problemų, ligų, aišku, dar šiuo laikotarpiu nebuvo nustatyta, nes kadangi jis dar yra labai jaunas. Jie teigė, kad šis berniukas, jeigu nebus imtasi kažkokių veiksmų, jis tikrai užaugęs taps pavojingu visuomeniai, nes jau akivaizdus ženklai yra, kad tikrai kažkas su juo negerai. Bet, nepaisant visų šitų dalykų iš pačios psichiatrinės, jog pati psichiatrinė teigia, kad šis berniukas privalo lankyti visas psichologo paslaugas, kitų daktarų paslaugas, ir tiesiog iš vien bandyti atrasti tas problemas ir bandyti kažkokiu būdu jam padėti, galbūt išrašyti kažkokių vaistų ar kažko, mama nusprendė, kad jis nenori jo vis daugiau pas psichologą, nei pas psichoterapeutą, pas jokius tiesiog daktarus ir įteigė, kad galbūt jisai tiesiog pats kaip nors įsikapstys. Ir buvo netgi toks atvejis, kai šitas Ming, tai čia jam dabar jau buvo kažkur 14-15 galbūt metų, atėjo į savo mamos kambarį vidurį nakties, praplėšė jos apatinius ir jos pižamą ir tiesiog švietė su žiebtuvėliu ir žiūrėjo jos lytinius organus. Ir tuomet mama prabudo ir įteigė savo vaiko, ką tu čia darai. Ir žinot, ką tas Ming atsakė? Aš tiesiog bandau sužinot, kaip ten viskas viduje atrodo. Jo.
Nežinau, jau tokį vaiką aš kuo greičiau kažkur uždaryčiau į ligoninės ir jau eičiau pas visus daktarus, kad jam kažkas padėtų, bet jinai kažkodėl taip tikrai negalvojo. Ir jinai tiesiog nupirko, motina patėmė jam knygą apie visus lytinius organus ir jinai teigė, paskaityk šitą knygą ir išmoksi viską ir tau nereikės ateiti vidury nakties ir tiesiog žiūrėti į mano pačios lytinius organus. Šiek tiek dar apie pačią mokyklą nuo 65 metų iki 66 metų. Taip pat Smink yra čia dabar 9 klasėje, jis lankė algebrą ir ten buvo tokia gana išvaizdi mokytoja ir teigė, kad pats Smink jis įsimylėjo šitą mokytoją. Jis iš vieno apie svajodavo ir tos svajonės būdavo tiesiog visos seksualinės ir jis galvojo, kad jie yra vos ne kaip kažkokia pora. Ir jeigu ta mokytoja tik tai jam nusišypsodavo, arba jeigu prieido prie jo stalo ir tiesiog norėjo jam padėti, kad Mink būtų labai labai laimingas ir jis tiesiog iš vien fantazuodavo apie šitą mokytoją, bet gaila, kad ta mokytoja pabuvo jau tik tai vienus metus ir jinai tuomet išvyko kažkur, pats Mink, jisai tiksliai nežinojo kur, bet tos visos fantazijos su pačia šita mokytoja jam niekur nedingo ir jisai nuolatos metus tiesiog fantazavo apie ją, kiek vėliau jisai pradėjo rašyti netgi tokias kaip ir novelės kažkokias apie būtent visus jų santykius ir kaip jie būtent susitinka ir kaip jau seima santykiais ir visą laiką jau tie visi aprašymai yra labai labai žiaurūs, su daug smurto, prievartavimų, tiek jo prievartavimų, tiek grupinių visokių prievartavimų, juk mergina būtent jo visuose tuose aprašuose yra labai labai vos ne kaip ir kankinama ir kad ir kraujo būna ir net ir lytiniai organai yra suplėšomi. Tiesiog tokius labai šlykščius dalykus rašydavo apie tas visas merginas savo įsivaizduojamas. Ir taip pat jisai rašydavo apie visokias aktorės, kad jisai su juom atlieka tokius visus dalykus. Ir jo visi tie užrašai būdavo tokie, kad jis save labai stipriai iškeldavo, jis rašydavo, kad aš esu toks geras, tiesiog, kad mano tas ir daiktas yra toks geras, kad visos tos merginos manęs labai geidžia. Ir nesvarbu, kad aš darau tai, kas joms skauda, bet jos vis tiek sako, kad jos nori manęs. Juk krypi kažkokias istorijas, jisai iš vien rašydavo tiesiog savo fantazijas kažkokias ir jis tiesiog galvoja, kad tos fantazijos tikriausiai galbūt vieną dieną išsipildys ir jisai svajojo apie jas ir rašydavo ir svajojo ir toliau rašydavo ir rašydavo ir rašydavo. Tiesiog puslapis, kad kiek vėliau bus jisai parašęs kažkur apie 700 puslapių visokių tokių šlykščių kažkokių dalykų su visokiais kankinimais merginų. Tuomet pats Ming pabaigė mokyklą, teigiama, kad visais mokyklos laikotarpiais pats Ming neturėjo merginos ir apskritai jisai buvo toksai tiesiog labai labai šaltas ir aplinkiniai niekada negalėjo jo pilnai suprasti, jie pilnai jo nepažinojo, žinojo taip, kad jisai smurtaujantis yra vaikas, bet apart to jie niekada nežinojo, kokia situacija yra pas jį namuose, ar kaip jis jaučiasi, ar panašiai, jis tiesiog Ming visiškai nieko neprisileido. Galiausiai pats Meng įstojo į universitetą ir jisai galvojo, kad galbūt tenais irgi bus jis vienas iš tų pirmųjų, bet žinoma, kur mokykla, kur universitetas, jog universitete buvo daug, daug, daug sunkiau ir Meng tiesiog nesisekė ten. Jis gaudavo blogus pažymius, jis nežinojo, kaip tam tikrus dalykus tikriausiai daryti ir jis pats Meng nusprendė, kad jam geriau yra mest visas tas studijas, negu tiesiog neišlaikyti tų geriau egzaminų, kad jam nebus tokios kaip ir vos nedidelis gėdos prieš jo pačią šeimą, nes kaip jau sakiau, jo mama buvo išsilavinęs labai stipriai, tėtis irgi buvo labai stipriai išsilavinęs. Galbūt buvo šiokio tokio spaudimo, kad pats Meng irgi turi eiti į universitetą, nežinau. Bet galiausiai jis nepabaigė universiteto po jau ten 4 metus ir tiesiog metė ir viskas. O tuo laikotarpiu, kai pats Menk išvien būdavo tam universitete, jis niekada neturėjo taip pat tenais draugų, niekada neturėjo merginos ir apskritai visi galvojo, kad jisai vis dar yra kaip ir tiesiog nekaltas, kad jisai niekada nebuvo matytas su jokia mergina ar su kažkokiu vaikinu. Pats Meng nuėdavo į universitetą, tada grįždavo į namus, pasijungdavo visokius pornografinius filmus ir tiesiog žiūrėdavo valandų valandas. Ir tie visi vaizdo įrašai irgi nebuvo kažkokie, kad kažkas, nežinau, švelniai ten būtų rodoma, kad viskas būdavo į tokią sadistinę pusę labiau linkę ir jam visą laiką patikdavo daug vyresnės motinos, moterys, kurios būtent primena jam pačio mamą. Nes buvo teigiama tiek ir pačioj knygoj, kad tikriausiai
pats Ming jautė kažkokius jausmus būtent pačiai savo motinai ir žinojo, kad žinoma tarp jo ir pačios motinos negali būti tikrai jokių jausmų, dėl to jis ieškojo kažkokios identiškos moters, kuri primintų jam pačią mamą. Jok jam visą laiką patikdavo vyresnio amžiaus moterys, tokius moteriškos, dažniausiai visokios mokytojos arba bent jau tos ryties, kažkur galbūt kažkokio darželio auklėtojos, kurios rūpinasi vaikais, būtent tokios moterys buvo tiesiog top topuose jam. Vienintelis dalykas, kas tiesiog puikiai pačiam Ming sekėsi, buvo visa elektronika. Pats Ming galėjo visokius dalykus sutaisyti, jeigu kažkoks radijas ar kas nors neveikė, atnešk jam, jis visą laiką sutaisys. Dėl to laikui bėgant mamos pagalba, jis atsidarė būtent savo tokia kaip ir mini elektronikos parduotuvėlė pačio Minnesotoj ir jis tiesiog tenais dirbo iš vien metų metus ir netgi kiek vėliau jisai pasisamdė ir taip pas savo tuos jau kitus darbuotojus, nes ta visa parduotuvėlė plėtėsi, nes juk verslas buvo labai labai sėkmingas, kiek vėliau jis pats Ming irgi pardavinėjo tam tikrus jo elektronikos prietaisus, ne tik juos taisydavo. Ir tie darbuotojai irgi visą laiką apie patį Ming sakydavo, kad mes tiesiog nepažįstam savo to viršininko. Jis niekada su mum neatsiveria, niekada apie kažką nekalba, yra tiesiog labai keistas, nelabai prausiasi, nelabai šukuojasi, toks kažkoks tiesiog uždaras žiauriai žmogus ir tiesiog visą laiką vienas ir toks vienas. Kelis kartus pats Ming netgi gavo pasiūlymus, ar jis norėtų persikelti būtent į kitą valstiją ir dirbti tokio kaip ir didesniai korporacijoje būtent to visoje elektronikos parduotuvių, to visam tinkle. Bet pats Ming visada atsisakydavo ir jis teigė, kad aš negaliu palikti šitos Minnesotos, aš privalau čionais pasilikti, bet niekada nepaaiškino, kodėl jis negali palikti šitos būtent valstijos. Jis tiesiog buvo vienas su savim ir viskas. Kur jisai būtent gyveno tam pačiam name, kurį jis ir užaugo, nes jo pati motina, jis susituokė kiek vėliau su dar kitu vyru ir persikėlė gyvent pas jį, tie vaikai užaugo, Charlesas susituokė, įsikėlė iš to pačio namo, bei kai buvo vestuvės pačio Charleso, pats Ming irgi buvo pakviestas į tas vestuvės, bet jis net niekada netėjo, nors jis gyveno tenais visai netoli. Ir jis niekada net nepranešė, kodėl jis netėjo, jis niekada net nepasveikino savo brolio, kai brolios turėjo savo vaikų, niekada nenorėjo tų vaikų aplankyti, net niekada nenorėjo kažkų nei dovanų padovanoti, nei pažiūrėti tiesiog kaip laikosi jie. Pats brolis iš vien teigė, kad aš net nežinau, ar jis atpažintų mano apskritai vaikus. Kad tarp jo ir jo pačių brolių tikrai nebuvo jokių gerų santykių. Ir aš tikrai nesistebiu, kodėl, nes tas visas smurtas, kurį pats Ming naudojo prieš savo brolius, tikrai įstrigo šitų tikriausiai dviejų vaikų gyvenime ir galbūt jie patys irgi nelabai norėjo net kažkokį ryšį tikriausiai artimesnį užmegzti. Pats jauniausias brolis Ron iš pradžio gyveno kaip ir to viso namo, kaip ir garaže, kaip ir rūsy, nes pats Ming jis gyveno visam kaip ir name ir tada apačioj kaip rūsy gyveno tas jau jo brolis, nes kažkodėl Ming tikriausiai neleido tam broliui gyvent visam tam name ar tiesiog galbūt kitam kambarį, bet laikui bėgant ir pats Ron irgi išsikraustė iš to namo ir visas namas atiteko tik pačiam Ming ir jis tenais tiesiog gyveno vienišas. Kai jis tiesiog apsidžiaugė vieną dieną, kai jisai surado tai, ko jisai labai ilgai ieškojo. O tai buvo Mary Stouffer namas. Pats Ming ieškojo ilgus metus, kur būtent gyveno pati šitą merį. Tai buvo 1975 metai, kai pagaliau pats Ming surado tą namą. Jis pasiėmė savo ginklą, nuėjo vidurį nakties į tą namą, tiksliau įsilaužė į tą namą, įėjo į vidų ir tuomet pradėjo išvien klausinėti senų asmenų, kurie tenais gyveno, kur gyvena pati merį, kad pakvieskit merį, kad aš ieškau pačios merį. Ta senyvo amžiaus pora, jie buvo labai pasimetę, jie iš vien kartojo, kad merį čia visiškai net negyvena, kad merį jau seniai įsikraustė iš šito namo, kad mes esam pačios merį tėvai ir kad mes tikrai nežinom, kur pati merį gyvena, bet kad tikrai ne čianais. Tuomet pats šitas vyras Ming surišo šitus du asmenius senukus, jis iš vien grasino jiems su tuo šautuvu, kad jeigu nepasakysit, kur Mary gyvena dabar, kad aš tiesiog jis nušausiu, bet jie tėvai, jie tiesiog neatskleidė, kur pati Mary gyvena, nes jie teigė, kad Mary net negyvena pačio USA, juk jie gyvena iš tikrųjų Filipinuose ir kad mes tiksliai net nežinom, kur Filipinuose, nes mes nežinom tikslaus adreso. Pats Ming, žinoma, buvo įsiutęs, nes pagaliau po tiek metų jis surado, kur Mary gyvena. Ir
tame dizaine tiesiog įsiaiškina, kad vis dėlto jinai jau negyvena šitą name, kad čia jos tik tai tėvai jau tebegyvena. Tuomet pats Meng išėjo iš tų namų, bet prieš išeidamas liepė tai senyvai amžiaus porai nesikreipti į policiją, nes jeigu jie kreipsis į policiją, pats Meng pažadėjo, kad jis sugrįš ir užmušo abu šitos senukus. Dėl to šitie senukai, jie tiesiog visiškai nesikreipė į jokią policiją, niekam nepasakojo apie visą šitą įvykį, tiesiog tylėjo ir tikėjosi, kad šitas Meng tiesiog daugiau niekada nesugrįš jų gyvenimą. Tuomet praėjo 5 netgi metai. Kaip pats Meng vėl sužinojo naujieną, kurį jį tiesiog labai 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 nudžiugino. Jis sužinojo, kad pati Mary vis dėlto sugrįžo į pačią USA ir kad Meng pagaliau po tiek daugybę metų galės susitikti su pačia Mary vėl. Taigi, ką pats Meng padaro šiuo laikotarpiu? Meng pasiima savo ginklą, pasiima keli savo įrankius ir nuvyksta prie to namo, kur jis galvoja, kad pati Mary gyvena. Tuo laikotarpiu pačios Mary ar pačios Mary šeimos nebuvo visiškai namuose, dėl to jis nusprendė, kad jis įsilauš į tuos pačius namus ir palauks, kol Mary grįš namo ir tuomet tiesiog su jais susitiks pagaliau. Dėl to pats Meng jis atsinešė kažkokius, nežinau, iš savo elektronikos parduotuvės kažkokius deginimo įrankius ir jis pradėjo tiesiog degint duris ir galvojo, kad tokiu būdu išdegins tas duris, įeis į vidų ir tiesiog lauks pačios Mary, nors esmė tame, kad kodėl tau da per langą neįlipus, nežinau, kodėl tau reikia degintas duris, tiesiog nežinau, jis kažkaip keistai visą laiką elgdavosi, bet jie suprato, kad jam nepavyks tų gerai durų išdeginti taip, kad aplinkti būtent nepastebėtų, kad užsidegs tikriausiai visos durys, dėl to pats Meng tiesiog nusprendė, kad jis turi atsitraukti ir jis privalo sugalvoti kažkokį geresnį būdą, kaip jisai galėtų susitikti su pačia Mary. Tuomet jis sugrįžo dar kartelį prie tų namų. Apie tą pirmą įsibrovimą šeima kaip ir pastebėjo, bet aš nežinau tiksliai, ar jie kreipėsi į policiją ar ką, nes iš namų niekas nedingo, nes durys pilnai net nebuvo atidarytos, tiesiog kad buvo pažeistos durys, tai tiksliai net nežinau. Antras kartas buvo kaip pats Meng, jis atėjo su savo šautuvu, jis jau dabar šiuo metu įėjo į pačius namus, tuomet pati Mary iš vien pradėjo šaukti, rėkti ir jinai buvo labai labai pasimetus, bet kadangi buvo tamsa, pati Mary buvo daug toliau ir jinai teigė, kad jinai išvien šaukė jau į savo vyro vardą. Pats Meng tiesiog šiek tiek kaip ir supanikavo ir tiesiog paliko tuos namus ir vėl jam visas planas neišdegė. Šį kartą pats Meng nusprendė, kad trečias kartas nemeluoja, aš privalau įeiti tuos namus kažkokiu būdu ir galbūt aš galėčiau pirmiau pastebėti šitą Mary, tiesiog pažiūrėti, ką jinai veikia, kur jinai eina, su kuo jinai kalba, kada jinai išeina iš namų, kada jinai grįžta namus. Ką jį kalba su savo vyru, ką jį kalba su savo vaikais, nes pati Mary, šiek tiek galiu papasakoti apie ją, tai ji buvo susituokus su pastorium, ji buvo labai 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 religinga, tiesiog bažnyčiai lankydavosi nuo latos, nes žinoma, jos vyras yra pastorius, ji turėjo du vaikus, mergaitę ir berniuką, ji su savo vyru tiesiog kaip ir paukojo beveik visą savo gyvenimą pačiai religijai ir jie dėl to ir buvo pačiuose Filipinuose, nes jie tenai tiesiog buvo kaip ir tokioj misionierių, kaip ir misijoj, kad jie tiesiog važiavo į tos Filipinus ir padėjo tiem filipiniečiam žmonėm, jie padėjo skleisti tą visą dievo žodį ir tiesiog tokiu būdu jie gyveno savo gyvenimą. Ir šiuo laikotarpiu jie sugrįžo į pačią Minnesotą, tik tai vieneriems metams, jie teigė, kad mes susitvarkysim čia visus savo reikalus, dokumentus ir panašiai. Ir šiek tiek galbūt jis vėl vyras jos papastoriaus pačioj bažnyčioje ir po tų metų mes vėl grįžim atgal į Filipinus ir vėl tęsim tą savo tiesiog dievo misiją, jie teigė. Pats Meng šiuo laikotarpiu, jau trečias kartas, kada jisai bando įsibrauti į namus, kaip buvo, tarkim, kaip jų namas stovė pačios Mary ir apačioj buvo kaip ir plovykla, kaip ir toks kaip ir rūsys, kaip skalbykla, kažkas tokio, kad kažkokiu būdu pats Meng įsiūlino į tą pačią skalbyklą, kaip ir į rūsį, tuomet jis išgrįžė tokią skylutę į viršų ir būtent tam viršui buvo kaip tik tas mėgamasis pačios Mary ir jos vyro. Ir pats Meng kažkokiu būdu jam pavykdo pasislėpti tuose namuose, tam pačiam rūsy, ir tiesiog susautais visais aparatais elektronikos, jisai nutiesdavo kažkokį laidelį ir tuomet galėdavo iš vien klausyt, ką ta pora kalba, kokius jie lytinius santykius susieima, kaip
pati Mary pavadina, pavyzdžiui, savo vyrą, ką jinai kalba su savo vyru, kaip jinai rengiasi. Tiesiog visus šitus dalykus jisai klausydavo, tuomet jis vėl išeidavo iš jos namo, tada vėl sugrįždavo kažkaip nepastebimu būdu ir vėl klausydavosi jų visų pokalbių. Ir taip tiesiog buvo diena iš dienos, diena iš dienos, dėl to žinoma pats Ming, jis jau kaip ir jo mintyse galvoju, kad jisai puikiai pažįsta pačią Mary, jisai žino, kaip jis galėtų padaryti pačią Mary laimingą, tuomet jis taip pat sekdavo ją tiek į pačius restoranus, tiek į pačias parduotuvės, tiek į pačią bažnyčią, jis pats magnet ateidavo į tą pačią bažnyčią ir net bandydavo atsisėst šalia pačios Mary ir siuk stebėt, kaip jinai elgiasi, stebėt, ką jinai kalba, su kuo bendrauja, nuvažiuot kartu su jie į pačią mokyklą vaikų, pasižiūrėt, kokias klasės vaikai eina, tiesiog persekiojo pačią Mary 120% ir Mary tiesiog visiškai net nežinojo, kad kažkas ją apskritai persekiojo ir net jokių įtarimų neturėjo, kad tas trečias įsilaužimas įvyko ir kad kažkas jau dabar jau net gali girdėti visus pokalbius, matyti, kaip jinai nusirengė ir visus šitus dalykus, tiesiog viską, bet pats Ming, jis iš vien ją taip stebėjo tiesiog mėnesius, nes kodėl jis ją taip stebėjo, nes jis bandė kaip ir išsiaiškinti, kas būtent jai patinka ir kaip pats Ming galėtų šitą moterį padaryti laimingą. Jūs tikriausiai galvojat, kas ta po velnių Mary ir kodėl tu man nepasakai, iš kur jis išvis šitą Mary pažįsta? Šita Mary ir buvo jo algebros mokyti 9 klasiai. Pamenot, kur skiau, kad 9 klasėje jis buvo įsimylėjęs savo mokytoje ir jam atrodė jau smegenyse, kad jeigu ta mokytoja jam nusišypso, ar jeigu jam padeda su jo uždaviniais ar namų darbais, kad tiesiog ji irgi parodo jam, kad jinai myli jį, nors realybė buvo net visiškai kitokia. Pati mokytoja jinai tiesiog buvo draugiška ir jinai darė savo darbą ir dėl to jinai padėdavo visiems tiem vaikam, bet ne pačio Mingo galvoj, jog jis praėjus dabar jau čia 15 metų, jis vis dar negalėjo pamiršti tos pačios mokytojos ir jis ant tiek buvo ją kaip ir savaip įsimylėję savo galvoj ir tiesiog ant tiek rašė apie ją visas tas istorijas visokį šlikščias, jog jis nusprendė, kad pagaliau aš ją suradau po 15 metų ir pagaliau aš privalau ją kaip ir pagrobti ir pagaliau mes privalom būti kartu, nes jinai irgi mane mylės ir kad tiesiog mes pradėsim gyvent gyvenimą kartu, sukursim šeimą ir būsim tiesiog labai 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 laimingi. Kažkoks psichopatas. Aš kai sužinojau, kad jis net 15 metų jos visur ieškojo, na gerai, galbūt ne 15, nes kai jis dar buvo nepilnametis, tai galbūt ne taip stipriai jos ieškojo, bet kai jisai suaugo, jis tikrai jos ieškojo visur, jis bandė atras, atmengi tais laikais nebuvo interneto, tai tu negalėjai taip lengvai tiesiog kažko paguglinti ir sužinot, kuris įkėlė paskutinį savo nuotrauką ir galbūt kažkokiu būdu taip susekne, kad jis tiesiog turėjo per tą visą miestelį, per visus archyvus ir tiesiog ieškot, kur jinai galbūt yra. O kadangi jie net nebuvo juose, kad jie buvo pačiuose Filipinuose, tiesiog visa tą paiešką jam apsunkino. Bet kai galiausiai tai 79 metais moteris sugrįžo metam, jis nusprendė, kad aš negaliu daugiau laukti, aš privalau sužinau daugiau apie ją ir aš privalau ją pagrobti. Taigi dabar persikelkim į gegužį 16 dieną 1980 metus. Tai jis tuos visus beveik visus vos ne metus iš vien ją stebėjo, iš vien sekė, persekiau ją, tiesiog darė visus šitus dalykus ir pati Mary net nenutokė, kad kažkas vyksta aplinkuje. Taigi šitą gegužį 16 dieną pati Mary pasiėmė savo dukrą, kurios vardas buvo Elizabeth, bet dažniausiai jie visi vadina Beth, tai aš tiesiog kreipsiuosi ją Beth, pasiėmė savo dukrą ir jos kartu nuvyko į kirpyklą, nes teigė, kad jom liko vos kelios savaitės ir jo vėl atgal sugrįžė į pačius Filipinus, dėl to tiesiog nori apsikirpti paskutinį kartą ir tiesiog ruoštis kelionį toliau. Mama su dukra išėjo iš pačios kirpyklos laimingos, įėjo link savo automobilio, kai staiga prie jų priejo pats Ming, jis laikė šautuvą, jis iš vien teigė, kad jūs privalot mane šiek tiek pavežti, lipkite į savo automobilį. Pati motina, pati Mary, žinoma, iš karto įlipo į automobilį, ji buvo žiauri panikuota, bet ji tiesiog nežinojo, ką daryti daugiau. Jos mintyse buvo taip, kad aš tiesiog šiek tiek jį pavešiu ir galbūt jisai mus tuomet paleis. Tuomet pati Mary tiesiog pavažiavo šiek tiek toliau į atokesnę vietą, kur ir pats šitas Ming teigė jai. Tuomet pats Ming išlipo iš automobilio, liepė pačiai mergaitį išlipti iš automobilio, liepė pačiai Mary išlipti iš automobilio ir įdėjo jas abidvi tiesiog į bagažinę, surišo taip pat jų rankas, kojas ir teigė, kad jūs privalo tylėti, nieko nekalbėti.
ir tiesiog elgtis taip, kaip aš sakau, ir tuomet galbūt aš jis paleisiu. Šiuo laikotarpiu pati Mary, ji net nežinojo, kas yra šitas vyras, nes jis, aišku, jau neatsimins nuo tada, kai jis buvo 9 klasėje, jis tikrai buvo labai pasikeitęs ir jis net nenutokė, kas čia yra toks vyras ir kodėl jis iš vis norės pagrobti ir ko jis iš jų nori, ar jis nori pinigų, ar ko. Pats Mink, jis važinėjo tiesiog ratais kvadratais, nes esmė tame, kad ten, kur Mink gyveno, jis visai netoli gyveno nuo pačios Mary namų. Pats Mink norėjo padaryti taip, kad šitie du asmenys galvotų, kad jie važiuoja kažkur labai toli, ne prie savo visiškai net namų, galbūt kažkur iš miesto, galbūt net kitoj valstijoje ar dar kažkur. Dėl to jis tiesiog važinėjo ratais kvadratais ir galvojo, kad tokiu būdu suklaidins pačią Mary ir jos dukrą. Tuomet po kurio laiko jie vėl sustojo jų automobilis, nes pati Mary iš vien garsiai meldėsi su savo dukra ir jos tiesiog prašė dievų pagalbą. Pats Mengnoje prie bagažinės žiauriai siutės, atidarė bagažinę, pradėjo ant jų šaut ir pradėjo sakyt, jūs negalit melstis, nustokit kalbėti, kad jūs mane nervinat, jūs norit pabėgti, jūs norit, kad jūs kažkas išgirstų, tiesiog nustokit kalbėti, būkit tyliai ir tada aš jūsų visiškai neskriausiu. Ir šiuo laikotarpiu du berniukai, jie tiesiog važinėjo visiškai atsitiktinai, tokiu kaip ir parkeliu, ten aplinkui visiškai nieko net nebuvo, tiesiog miškas toksai, kaip ir parkelis, aplinkui činais laukai, viskas. Pats vienas iš tų berniukų, jis nusileido su savo dviračiu, jis tiesiog norėjo paklausti vyro, kad ar jam reikia kažkokios pagalbos, ar jūsų automobilis sugedo, ar kam esmė. Tai to vaiko buvo vardas Jason Wilkman ir jam buvo vos 6 metukai. Ir kai jisai tik priešė tas Jason prie automobilio, jis pamatė, kad automobilį yra dvi moterys surištos, man jisai tik taip pasakė, tokį garsą išskleidė pats Mink, atsisuko, pamatė šitą vaiką, iškart įstvėrė, iškart įsimetė į savo bagažinę ir tiesiog išvažiavo. Nes tas vaikas antras, jis buvo ant kalno lygęs ir jis nesileido čia žemyn. Ir kai tas antras berniukas irgi mažytis pamatė, kad šitas jo draugas buvo kaip ir pagrubtas, jis iškart pasileido į priešingą pusę, į tą miškelį ir tiesiog nuvažiavo greitai į namus, pasakyti artimiesiams, kad kažkoks vyras ką tik pagrubė berniuką. Kaip Mink pavažiavo toliau, jis iš tikrųjų nuvyko į Carlos Avery laukinės gamtos, tokie kaip ir prieglobstį būtent Anokos apygardoj, išsivedė šitą berniuką iš automobilio, iš tos bagažinės, jis vėl uždarė tą bagažinį ir paliko tas dvi tiek dukra tą su mama bagažiniai, nusivedė berniuką toliau ir tiesiog po kelerių minučių vėl sugrįžo atgal į automobilį ir vėl pradėjo važiuoti toliau. Šiuo laikotarpiu nei pati Mary, nei pati Beth net neįtarė, kas būtent nutiko pačiam berniukui. Jos tik tai galėjo tikėtis geriausio, kad tas berniukas tikriausiai yra sveikas ir kad galbūt tiesiog berniukas buvo paleistas kažkur. Tuomet pavažiavus toliau, pats Mink nuvyko prie savo būtent furgono. Tas dvi moteris persikėlė į savo furgoną, jos automobilį pačios Mary paliko tiesiog apleistą tarp laukų, užrišo jo makis ir tiesiog nuvyko į savo pačius namus. Tai jau buvo naktis, pats Mink buvo viską labai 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 gerai suplanavęs, jis buvo ten kaip tam name eini, buvo kambarys toksai ir tam kambary buvo tokia kaip ir spinta, bet ta spinta tokia kaip ir vidinė spinta, toks kaip mini koridoriukas, kur galėtum tarkim pasidėti kažkokį, nežinau, galbūt sirblį ar kažkius tokius dalykus. Jok jis ten buvo paklojęs tokį kaip ir užklotą, pagalvėlės, kibirą padėjęs ir viskas. Ir tenai tiesiog tu net negali pilnai sities, tenai ant tiek maža ta erdvė buvo ir tu galbūt galėtum galbūt tik taip rankom padaryti, kad tiesiog nedidelis, mini toksai kaip kambarėlis. Pats Mink nuvedė tiek pačią Mary, tiek pačią Elizabeth į tą kambarėlį, tuomet užrakino tas duris, užrakino antras duris jau to pačio kambario ir tiesiog paliko jas ten. Po kelerių valandų pats Mink pasiėmė pačią Mary, mergaitė paliko vis dar toj spintoj ir su Mary jisai nuėjo į kitą kambarį ir šiandien prasidėjo visi jo šlykštus dalykai, kokius jisai tiesiog planavo mėnesius ir net metus, kur jis rašydavo tas visas savo fantazijas, istorijas, visus tuos dalykus jis norėjo išbandyti ant pačios Mary būtent. Kad Mary buvo pririšta prie kėdės, iš pradžių jinai buvo uždėta jai buvo ir ant akių, po to jai buvo nuimtas tas akių raikštis. Ir jis pats Mink iš vienios klausinėjo, kad ar tu mane prisimini, ar tu žinai, kas aš toks, ir kaip pati Mary iš vien sakydavo, kad aš net nepažįstu tavęs, kad ko tu nori iš manęs, žinoma, kad taip Mink labai siutino, nes
Kaip jinai gali jo neprisiminti, jeigu jinai jau yra mergina pagal jo mintis. Galiausiai jie kalbėjo ir pats Ming pasakė jai, kad tu buvai mano ta mokytoja, toj 9 klasėje, bet šiuo laikotarpiu, kadangi nežinau, ar jisai norėjo kažkaip padaryti, kad pati Mary kaip ir kaltintų save dėl visų šitų pagrobimų ar kamesmį, nes pats Ming, jis pradėjo iš vieniai meluoti, jis teigė, kad tu man parašėjai B raidę ir aš per tave negalėjau patekti į universitetą, o dėl to, kad aš nepatekau į tą universitetą, aš buvau įsiūstas į karą, į pačią būtent Vietnamo karą ir tam Vietnamo kare aš buvau pagrobtas kitų žmonių, tų vietnamiečių ir jie mane laikė uždarytą ir jie mane kankino ir dėl to mano psichika pakriko, tuomet aš sugrįžau, aš negalėjau turėti jokio darbo ir tiesiog iš vien kaltino ją, kad sako, tu sugriovi man gyvenimą vien tik dėl to B, kad parašė B su minusu ir dabar aš dėl to tau keršiu, nors esmė buvo visiškai kitokia, nes jis nei tam kare buvo. Ne jinai jam parašė B, nei kažkokius, nei jis buvo tas karo belaisvis, nei jis nepateko į universitetą, nes jis ir mokinosi, jis tiesiog pats nenorėjo tenai eiti, jis pats nebuvo ant tiek protingas, kad galėtų išlaikyti visas tas pamokas, tai, bet jis iš vien kaltino ją ir pati Mary jinai tuo viso patikėjo, nes žinoma, jau praėjo 15 metų, tu tikrai negali atsiminti, kiek tu B parašė ir kiek tu A raidžių parašė ir kas iš vis šitas yra vaikas ir ko iš visų šitas vaikas nori nuo tavęs. Ir pats Ming viską filmuodavo. Jis kaip pasisodino pačią Mary, jis iš vien paleido tas visas vaizdajustes ir filmuodavo tiek jų visus pokalbius, tiek visus prievartavimus, tiek visus jo žeminimus jai, kai jis sako išlikščius dalykus, kai jis liepė daryti išlikščius dalykus. Pati moteris šitą Mary, jinai žinoma yra buvo labai labai teikinti, jinai žinoma visiems šitiem dalykam priešinosi, labai nesileido, dėl to kartais būdavo ne taip, kad pats Ming tiesiog turėdavo surišti visas jos rankas, tiesiog vieną ranką čia, kojas į skirtingas pusės, nes pati Mary jinai tiek priešinosi, kad jis negalėjo tiesiog atlikti visų tų dalykų, kokius jis būtent įsivaizdavo. Dėl to jinai tiesiog iš visą laiką tiesiog turėdavo būti surišta, būtent tų visų, kaip jo buvo tuos užrašuose parašyta meilės darimo dalykų. Ir jis iš vien pats Ming teikdavo pačiai meilį, kad kodėl tu nerodai man meilės, kodėl tu nenori su manim užsimti meilės, kodėl tu priešinėsi. Ir tuomet jis dar labiau įsiusdavo, nes jinai jau yra mergina, kad kaip tu gali manęs atsisakyti, juk tu nori manęs, tiesiog tokius visus dalykus iš vien kartodavo pačiai Mary. Mary, žinoma, jinai visiškai nesuprato tikriausiai, kas jos smegenyse dedas ir kodėl jis yra antiek jos apsėstas ir antiek jas stipriai smilėjęs. Ir tai buvo diena iš dienos, diena iš dienos, diena iš dienos. Ir pakalbėkime dar šiek tiek apie patį visą tyrimą, nes kai berniukas buvo pagrobtas, iškart policija tiesiog sukilo taip ant kojų, nes tas buvo liudininkas berniukas. Berniukas pasakė, kad automobilis buvo kaip ir toks žalias tamsiai ir su balto stogu ir kad vyras pagrobė, buvo net jo eskizas maždaug padarytas. Visur policininkai ieškojo to berniuko, tikrino visus automobilius, ėjo per namus, tiesiog darė didelės talkas ir tiesiog visur ieškojo to berniuko, bet tiesiog niekur negalėjo jo atrast. Pats vyras šiuo metu pačios Mary, čia dar kalbu dabar apie tą pačią pagrobimų dieną. Pats vyras, kadangi jis nesulaukė savo žmonos ir vaiko, o jie turėjo turėti vakarienę, jis paskambino į policiją vakare, pasakė, kad mano žmona dingus, bet tuo laikotarpiu policija į tai nežiūrėjo rimtai, nes įteigė, kad mes dabar esam užsiėmę kitą bylą, to berniuko pagrobimo bylą, ir jūsų žmona galbūt tiesiog sugrįš vėliau, ir tiesiog į tai net nežiūrėjo labai rimtai. Tada dar praėjus šiek tiek keliarioms valandoms pats tas vyras Mary vėl paskambino į policiją ir įsteigė, kad mano žmona vis dar negrįžo ir kad tai tikrai ne jinai, kad jinai tikrai nedarytų tokių dalykų, kad jinai yra labai religinga ir visus tuos dalykus papasakau, kuriuos aš jums pasakau prieš tai. Ir tuomet vyras susiminė apie automobilį, jis teigė, kad sako, mano žmona su dukra nuvyko į kirpyklą, pasakė kirpyklos gatvę. Sako, jos buvo žaliam tamsiam automobilį su baltu stogu, pasakė į markę, būtent pačios mašinos. Ir tuomet policininkai iškart susidomėjo juo, nes jie tada sudėjo 2+2, kad tikriausiai šitie du skirtingi dingimai yra susiję. Ir nuo šitos dienos tiek patys tyrėjai dirbo su pačios Mary vyru ir tiek tyrėjai dirbo su pačio berniuko Jacob šeima. Bet jie vis tiek niekaip negalėjo atrasti jokių pėdsakų, jie nežinojo, kas galėjo pagrobti juos, kodėl,
kad ar tai buvo pagrobimas Mary atsitiktinis, ar tas užpuolikas galbūt pažinojo pačią Mary, o galbūt jisai taikėsi į pačią dukrą ir galbūt Mary dėl to įsivėlė, ar kam esmė. Jie tik žinojo vieną dalyką, kad Jacobas tikrai nebuvo jų pirminis pagrobimo taikinys, nes tas berniukas, kuris liudijo, kuris buvo tas liudininkas, jis teigia, kad Jacobas, kai priejo prie automobilių, jis įsigando ir sako, tuomet tas vyras įsigando, nes sako, tikriausiai Jacobas kažką pamatė bagažiniai ir dėl to jisai tik tai buvo pagrobtas, tai tą tyrėjai tikrai žinojo. Po kelių dienų buvo rastas pačios Mary automobilis tiesiog paliktas, bet tai irgi niekur jų toliau nevedė, tik tai policininkai išsiaiškino tai, kad tikriausiai pati Mary, tas berniukas ir Mary dukra buvo persodinta į kitą automobilį, nes buvo kitos vėžės automobilio, bet vėl čia tie senesni laikai, dar tik tai 80-ieji metai, jie neturėjo nei technologijų kažkokių geresnių kažkaip ištirt, kas tas automobilio savininkas, kokia čia firma priklauso, kokia čia padangos ir panašiai tiesiog. Kaip buvo, iškart pasidarė šitą bylą, bus ne kaip ir šalta byla ir tiesiog policininkai niekur neįdėjo, nes taip pat ir nebuvo daugiau liudininkų aparto berniuko. Laikui bėgant pats Mink surakindavo tiek pačią Mary, tiek pačią Elizabeth, tiesiog per juosmenį uždėdavo tokias kaip ir grandinės ir jas abedi prirakindavo vieną prie kitos, kad jos dar, jeigu norėtų bėgti, kad negalėtų greitai bėgti, nes kadangi jos yra netgi surakintos per patį juosmenį. Nes iš pradžių, pirmą savaitę iš viso pati Mary, jinai nebūdavo kartu netgi su savo dukra, nes pavyzdžiui, pats Mink, kadangi jis vis tiek turėjo vykti darbą, jis vis tiek turėjo išsilaikyti savo tą visą namą, vis tiek negalėjo taip tiesiog dengti kažkur ir viskas, jog pats Mink pasiimdavo mergaitę kartu su savim, įdėdavo mergaitę į kažkokią dėžę, jis ją surakindavo toj dėžėj, uždėdavo jai, kad jinai nereiktų, tuomet jis nuvykdavo į savo darbą, dirbdavo tenais apie 8 valandas, mergaitė iš vien būdavo palikta vienė tam toj dėžėj, ir buvo teigiama, kad kadangi tai buvo vasara, buvo labai labai karšta ir mergaitė naivus galėdavo ten kvėpuoto dėžiai ir jai būdavo labai daug visokių kaip ir panikos priepulių kildavo, kas tikrai nėra nuostabu, kad ta mergaitė ir savo plaukus raudavo net ir save tiesiog žalodavo, nes antiekinai bijojo tenais būti ir na, nežinojo nei kurios mamytė, niekas, nes šiuo metu pačiai mergaitė vos 8 metukai, tuomet pats Mink vėl sugrįždavo ir tik tuomet atiduodau dukrą pačią Mary, nes jis išventėjo, kad jeigu tu Mary bandytum pabėgti, aš iškart nužudysiu tau dukrą. Dėl to pirmą savaitę jis išvien pasiendau dukrą kartu, bet laikui bėgant, kai jis pamatė, kad Mary kaip ir nebėga ir nai, kad jinai vis dar yra toj spintui kaip uždaryta, taip uždaryta visą laiką, tuomet palikdau jas abi kartu, tik tai, kad jos visą laiką būdavo surakintos kartu per juosmenį su grandinim. Laikui bėgant, kaip ir dauguma kitų pagrobėjų, pats Mink šiek tiek kaip ir atsipalaidavo, jis tikriausiai pradėjo galvot, kad tikrai nebėgs jos niekur ar kažkas tokio, kad jom buvo galima išeiti iš to pačio jau tos kaip spintos ir jos galėjo šiek tiek pavaikščioti pačiam jau kambarį, taip pat jie kartu galėdavo pavalgyti, pats Mink iš vien sakydavo, kad aš nupirksiu jums tarkim, kažkokius daiktus, kokius daiktų norit. Ir pats Mink tiesiog apskritai elgėsi, kad jie kažkia šeima ir kad ta moteris net nėra per prievartą uždaryta čia na šitam name. Ir jis vis laikus jie taip kalbėdavo, lyg jie tikrai kaip būtų kažkokie, nežinau, susituokę asmenys. Iki to laiko, kai ateidavo visas jo kabutyse tie meilės darimo reikalai. Buvo vienas iš tų kankinimų taip pat. Kaip pats Mink liepė daryti tam tikrus dalykus pačiai Mary, Mary teigė, kad aš nedarysiu iš tų dalykų, tuomet pats Mink nuėjo, pasiėmė mergaitę, uždėjo mergaitėjį ant maišiuką ant galvos ir mergaitę paguldė ant žemės, o virš ant žemės turiuomenį po kėdę su tuo maišiuku ant galvos, o pati motina jinai buvo ant viršaus ant kėdės ir jis teigė, kad jeigu tu nedarysi iš tų dalykų, kokius aš tau liepsiu, aš nenuimsiu mergaitėjį nuo veido tiesiog to maišelio ir jinai tiesiog uždus. Ir žinoma, pati Mary jinai gynė visais būdais, kaip tik galėtų savo dukrytę, jog jinai darė kiek vėliau jau visokius dalykus, kokių jisai tik tai pasakydavo ir liepdavo jai ir žemindavo ją ir jinai tiesiog išvienkitėjo, nes jinai vis norėjo apsaugoti savo dukrą, kad tik tai jisai nenužudytų jos dukrytės ir nepadarytų kažkokių siaubingų dalykų. Vienu žodžiu, jis tikrai kažkoks psichopatas, psichas ir nežinau, kaip
apskritai jisai galėjo būti taip ilgai nesulaikomas jau anksčiau už visus tuos kitus dalykus ir kaip apskritai jam pavyko išsisukti tiek daug laiko, kaip jis apskritai kelis kartus įsilaužė į namus, į jos pačios tėvų namus, į jos namus 3 kartus, tačiau su 4 kartus, visur jie persekiojo tuos visus metus. Ir kaip nieks nepastebėjo, nežinau. Kelis gerus dalykus, kuriuos leido pats Meng padaryti, tai buvo, kai atėjo tėčio diena, tai buvo birželio 15 diena, jis leido pačią mergaitį Bef paskambinti į namus ir tiesiog pasakyti jam kelius žodžius, kad tėčio diena. Hello, Irv speaking. Hello, Dad. Yes, Bethy. Are you okay? Yeah. Is mommy okay? Yes. That's good. Oh, I'm... Daddy, yes? Happy Father's Day. Oh, thank you so much, sweetie. You're fine, Dad. Oh, I'm so glad. We can't act anymore. When can you come home? I don't know. Can I talk... Okay, Dad? Can I talk to him? No. Okay, you call again. See you soon. Okay. Bye. Bye-bye, sweetie. Tuomet, kai atėjo Liepos 4 diena, pats Meng nusivedė tiek pačią Elizabeth, tiek pačią Mary į pasižiūrėti tiesiog ferverkų, nes kadangi pas juos Liepos 4 yra labai švenčiama šventė. Aplinkui buvo daug žmonių, bet žinoma, pati Mary na, nieko negalėjo daryti, nes jis iš vien buvo atrėmęs jas ginklą ir jis teigė, kad jeigu jūs bėgsis, aš nužudysiu tiek jūs abidvi, tiek nužudysiu tiek daug žmonių, kiek galėsiu ir kad man tikrai nesvarbu, ar mane kas nors nušaus ar ne, kad aš pasiruošęs mirt ir viskas. Pats Ming net buvo išsivežęs jas iš pačios valstijos kažkokiu būdu. Kokiu būdu per sienas įskirto, aš net neįsivaizduoju, jog jis buvo nuvykęs į pačią Čikagą, nes jis turėjo dalyvauti būtent konferencijų darbo ir jis teigė, kad aš negaliu jūsų palikti kelias dienas uždarytų spintoje, kad jis jau yra per daug pavojinga, dėl to jūs tiesiog važiuosit kartu su manim. Visą tą laiką, žinoma, jūs buvo prirakintos tam pačiam jo venė. Galiausiai, kai praėjo 52 dienos, kai jūs buvo įkalintos ir niekas vis tiek negalėjo jūsų rast, tiek pati Elizabeth, tiek pati Beth, jos buvo uždarytos spintoj ir šiuo laikotarpiu buvo taip, kad jos buvo toj spintoj, per tą durų staktą buvo toks kaip ir ilgas, kaip ir vielas tiesiog perdėtas, kad jos galėtų tiesiog pasivaikščioti po tą antrą kambarį šiek tiek, bet negalėtų išeiti iš to kambario, nes kadangi jis buvo pritvirtintas prie tos taktos, o jos turėjo tuos ant saulėmenų, tuos visus irgi grandinės, kad tiesiog jos jokių būdų negalėtų išeiti prie, tarkim, nuėti prie lango, ar nuėti prie telefono, ar nuėti tiesiog į kitą kambarį. Kaip pati Mary, jie tiesiog sėdėjo ir tuomet prisiminė, kad jos tėtis buvo ją išmokęs, kaip būtent reikia pakelti duris ir kaip išimti tuos pačius vyrius ir kaip pakeisti kitom durim. Tuomet jie tą ir pradėjo daryti, jokių pakeisti šiek tiek tas duris, išmituos ir tuomet tas visas vielas jis tiesiog išsinėrė iš tenais ir tada jinai tiesiog galėjo laisvai nueiti į kitus kambarius, ką jinai ir sėkmingai padarė. Šiuo metu pati Beth mergaitė, jie iš vien verkė, jie iš vien žinoma panikavo, nes jie teigė savo mamai, kad prašau nedaryk to, kad mes pasilikim šitam kambarį, kad jis sugrįš, jis mus nuskriaus, jis mus užmuš, juk sakė jis mum, kad jeigu mes kažkur bėgsim, nužudės jis tiek mano tėtį, tiek mano broliuką, kad mes privalom pasilikti čia. Timerį nubėgo į virtuvę, tenais buvo laidinis telefonas, jie paskambino policijai ir pasakė, kad kas jos yra tokios, kur jiem atvažiuoti, nes šiuo laikotarpiu jinai žinojo netgi tikslų adresą, kuriam jinai name yra. Nes kadangi jos kelis kartus buvo išėjusios į kiemą, jie tiesiog įsidėmėjo tą būtent adresą savo galvoje ir naitėjai, kad jeigu aš tik tai turėsiu galimybę pasimti telefoną, aš iškart žinosiu, kur man skambinti ir kur man kvies būtent pačią pagalbą. Tuomet jos su dukra išbėgo į kiemą ir tiesiog laukė, kada atvyks policininkai. Nes šiuo laikotarpiu pats Mink, jis vis dar buvo savo tam pačiam darbe. Kai atvyko patys tyrėjai, jie pasiėmė tiek pačią Mary, tiek pačią Beth ir iškart nuvežė žinomai į nuovodą. Ir patys tyrėjai dar kelio viso metu, jie pradėjo išklausinėti iškart šitų dviejų merginų apie tą berniuką, tą Jacob, ir jie teigia, kad ar Jacobas kartu su jum, ar Jacobas tam name, ar jūs matyt kada Jacobą, kad mes vis dar jo neradom, ir čia nais pati šitą Beth su pačia Mary tik tai susivokė, kad tikriausiai jis yra nebegyvas, nes sako, mes jų niekada nematėm, ir jie papasakojo visą tą istoriją, žinoma, kur aš jau pasakojom prieš tai, kad tą pačią pirmą dieną,
kai pats Ming paėmė tą berniuką iš automobilio, kažkur nusivedė ir sako, mes nežinom, kas jam nutiko. Pati Merinai teigė, kad aš vis galvojau, kad galbūt tas berniukas buvo paleistas į laisvę ir tikrai net nežinojau, kad tas berniukas vis dar nėra rastas. Pats Ming Senčiu buvo suimtas savo darbo vietoj, jam buvo pareikšti kaltinimai dėl to pagrobimo šitų dviejų moterų. Tiek pati Mary, tiek pati Elizabeth pagaliau galėjo po 52, tiksliau 53 dienų susitikti su savo šeima, su savo vyru, su savo kitu vaiku. Ir tiesiog pagaliau džiaugtis, kad pagaliau įvyko kažkoks stebuklas ir kad pagaliau jie įsigelbėjo. Nes šiuo metu pats Ming, jis taip pat planavo, kad jis nori palikti šitą savo įmonę, jis išsinuomos tą namo kontratų ir jie tiesiog paliks šitą valstiją ir važiuos kažkur toli, kur niekas jų negalėtų rasti. Jūs galvojot, kad šita visa crazy istorija pagaliau, kaip ir eina į pabaigą, bet čia dar nėra visa crazy dalis, nors taip jau čia buvo labai žiauru, kas buvo vyko ir koks jis apsėstas buvo ir net 15 metų persekiot kažką, kai tu buvai 9 klasėj ir kai tas asmo tau tiesiog nusišypsojo ir padėjo tau su tavo namų darbais tiesiog. Kai atėjo teismo dienos, ne, kai dar neatėjo teismo dienos, kai jis dar tik tai laukė teismo dienų, jis pasamdė kitą kalinį, kuris jau greitų metu išeidinėjo iš kalėjimo, jis teigė, aš sumokėsiu tau 50 tūkstančių, jeigu tu nužudysi pačią Mary ir pačią Elizabeth, jis pasakė visus adresus, kur jas galima būtų rasti, nes kadangi jis viską žinojo, jis net žinojo, kokias vaikai mokyklas lanko, kokias jis pamokas turi, tiesiog visą šitą informaciją pasakė tam kaliniui ir teigė, kad tu tikrai surasi kažkur šituose adresuose juos ir tu tiesiog juos nužudyk ir gausi 50 tūkstančių, kai juos nužudysi, tuomet padėsi man pabėgti iš kalėjimo, kai mane būtent perveš į teismo tikriausiai salę arba kažkur kitur ir tiesiog aš pabėgsiu. Žinoma, šitas vyras gerai, kad pats Ming pataikė ant tokio žmogaus, kuris pagalvojo, kad tu tikrai esi kažkoks nesveikas ir kai jis išėjo būtent į pačią laisvę, pats tas kalinys iš vien kreipėsi į FTB, pasakė visus šitus dalykus ir jis teikė, kad aš tikrai nežudysiu kažkoks moters su vaiku ir jos visos šeimos, kad tas vaikins ir kažkoks psichopatas, siūlė man 50 tūkstančių ir kad tikrai ne. Tuomet pats Ming, žinoma, dar vis bandė kitus kalinius įtikinti ir teikė, kad aš jiems sumokėsiu, jeigu kai jūs išeisit į laisvę, užpulsit juos, bet galiausiai jisai nerado nieko, kas galėtų užpultą visą šeimą ir nužudyti. Nes kodėl jis norėjo nužudyti tą šeimą? Jis teigė, kad pati Mary su pačia Elizabeth turi mirt ir tokiu būdu nebus liudininkų, nebus kam liudyti ir dėl to jis gaus mažiau metų kalėjimo ir dėl to jis galės kažkada išeiti į laisvę. Čia buvo jau tokia pati mintis. Galiausiai 80 metų gale buvo teismas ir jam buvo pareikšti iš tikrųjų kaltinimai federalinis pagrobimas, nes kadangi jis buvo išsivežęs tiek 8-metę, tiek tą savo mokytoją praeitą, už būtent pačios valstijos ribų, dėl to jam buvo pareikšti šitie kaltinimai. Ir šito teismo metu, teismas kaip ir vyko visai kaip ir sklandžiai, nors buvo akimirkų kaip pats šitas Ming, jis buvo atsistojęs ir jisai kaip ir bandė prieiti prie pačios Mary, bet buvo nesėkmingi visi tie priėmimai, nes vis laik apsauga prieido prie jo laiko ir niekada jis negalėjo anksčiau prieiti. Galiausiai, kai pasibaigė visus tos teismo dienos, jis gavo 30 metų kalėjimo, bet jis galėtų prašyto iš anksinio paleidimo jau būtent po 10 metų, jeigu jis jau kabodise pasitaisytų ir būtų jam geras elgesys ir taip toliau. Tuomet buvo antras teismas, nežinoma, dėl to berniuko, kur sakiau, kad Jacobo berniuko. Ir čianais pats Ming, jis pasirašė tą visą plea deal, nes iš pradžių jam buvo pareikšti pirmo laipsnio kaltinimai, pirmo laipsnio žmogžudystė, bet kai jisai pasirašė tą plea deal, jam buvo pareikšti antro laipsnio žmogžudystė, nes pats Ming parodė, kur yra berniuko kūnas ir kai visa ekspertizė buvo atlikta berniuko kūnui, buvo išsiaiškinta, kad berniukas buvo tiesiog sumuštas su tokiu geležiniu strypu ir kad tie smūgiai ėjo tiesiai jam į galvą ir galiausiai tiesiog, kad berniukas gavo tiek daug smūgių, jis tiesiog merė nuo smurtinių tų visų žymių. Ir šito teismo metu, kadangi pati merė su pačia Beth vėl turėjo duot parodymą, žinoma, nes jos buvo liudininkės. Kai pati Mary davė būtent tuos pačius parodymus, pats Ming kažkokiu būdu pasigamino netikrą kaip ir peilį iš kažkokių, nežinau, įrankių ir dar kažkokiu būdu jisai sugebėjo atsinešti į būtent teismo salę ir dar kažkokiu būdu jis sugebėjo tiesiog
pašaukti savo vietos, pribėgti prie pačios jos, kur jinai davė tuos parodymus, paimti ją už gerklės, tiesiog laikyti tą ginklą, tą peilį prie jos kaklo ir švien sakyti visiems aplinkiniam, kad atsitraukit, atsitraukit, jeigu jūs artėsit, aš nužudysiu šitą moterį. Žinoma, visi tie apsaugos darbuotojai neklausė jo žodžių ir jie vis tiek ėjo kartu, dėl to pats Ming tiesiog perpjovė ją čianais šoną visą. Labai giliai pačiai Mary ir iš tikrųjų pačiai Mary prireikė net 62 siūlių, kad jie galėtų susiūti visą šitą jo žantą, nes buvo įpjovimas labai gilus. Pats Ming buvo, žinoma, sulaikytas, surakintas, išvestas iš tos teismo salės ir buvo teismas atšauktas. Ir kiek vėliau buvo teismas vėl per naujo ir tuomet viskas vyko vėl toliau. Visų pirma, kaip jo iš vis tenais teismo salėje, kaip jis galėjo ateiti su tuo ginklu, ar jo nepatikrino, kur tas ginklas buvo, ar jis sumokėjo kažkokiam, nežinau, prižiūrėtojui, kad jis galėtų įsinešti ginklą, kaip jis iš vis galėjo įeiti tą teismo salę su tuo ginklu. Antras dalykas, kodėl jam nebaudžyti nei jokie antrankiai, nei niekas, jau pirmo teismo metu jis vis bandė prieiti arčiau prie pačios Mary ir vis bandė kažką galbūt jai padaryti, bet niekaip jam nepavyko. Nežinau, bet jau dabar, kaip šitas buvo teismo, tas kaip ir teisinys, jau dabar jis sėdėjo jau visas surakintas, tiek buvo jam ant kojų antrankiai uždėti, tiek ant liemens, tiek ant rankų, jau vienu žodžiu, kad jis tikrai negalėtų nieko nusitikriaus. Ir šito antro teismo metu jis gavo 40 metų kalėjimo, tai jis iš viso iš pirmo teismo turėjo 30, tada 40, bet šitie du, kaip ir teismo nuosprendžiai, nebuvo taip, kad tu iš visų 70 metų turėsi būt, bet kad daugiausiai 40 metų, kad jie kartu ėjo teismo tie terminai kartu skaičiavusi. Taigi, galiausiai pats Ming 2010 metais prašė, kad jis būtų paleistas anksčiau į laisvę, labai labai gerai, kad ta visa komisija peržiūrėjo jo visą bylą ir suprato, kad jis tikrai nepasitaisė ir kad jis tikrai negali išėti į laisvę. Kiek vėliau 2016 metais jis vėl prašė, kad jis galėtų būti tiesiog paleistas anksčiau į laisvę, bet buvo vėl atmesta ir dabar nežinau, kada jis vėl prašys paleistinio to iš anksinio paleidimo. Nes pačiam kalėjime teigiama, kad jis nepadarė jokių kaip ir pažingio, jis nelankė jokių psichologų paslaugų, nei kažko mokinusi. Jis apskritai, pavyzdžiui, 82 metais buvo jam kaip ir vos nedar papildomi kaltinimai už kito kalinius, kaip ir stiprų sumušimą, 2000 metais buvo už kito kalinių sumušimą ir darbuotojų sumušimą vėl kaltinimai ir jis buvo atskirtas nuo visuomenės. Kiek vėliau jis buvo dar kartelį jau dabar atskirtas nuo visuomenės, kai kiti kaliniai sužinojo, už ką jis yra kalėjime ir kai jie pradėjo nekęs, nes kadangi, kai tu nužudai vaiką, žinoma, tavęs tikrai nieks nekęs kalėjime. Dėl to pats Ming buvo izoliuotas tam tikro laikotarpio, bet teigiama, kad pats Ming ir kalėjime yra labai labai manipuliuojantis. Juk labai labai narcisistas, manipuliuojantis asmuo ir apskritai jau jam, kai buvo tos teismo dienos, jam buvo nustatytos kelios ligos. Tai seksualinė psichopatijos forma, tuomet buvo narcisizmas, obsesinis kompulsinis asmenybės sutrikimas ir įvairios sadizmo formos, kad būtent jam patinka tokie sadistiniai dalykai ir tik tokiu būdu jisai gali susijaudinti. Tai vien dėl visų šitų dalykų teigiama, kad jis tikriausiai nebus paleistas į laisvę, nes jis netgi ir pažadėjo būtent to antro teismo metu, pačiai Mary, jis teigia, kad nesvarbu, kiek aš metų būsiu kalėjime, aš vis tiek tave surasiu išėjęs iš to kalėjimo ir aš vis tiek tave nuskriausiu. Tai tikiuosi, kad jis tikrai niekada, niekada, niekada nebus paleistas į laisvę. Tos visus beje vaizdajos ties, kur sakiau, tai iš viso buvo apie 10 valandų įrašyta jo, kai jis privartauja pačią Mary visokiai šlikščiausiais būdais ir tos vaizdajos ties buvo rodomos tiek pačiai žiūri, tiek pačiai patiem teisėjam. Ir kiek vėliau pats jis netgi teigė po viso tai teismų dienų, pats Ming teigė, kad jos yra mano ir jūs privalot man jas gražinti atgal. Nes jo tikriausiai smegenys, jis galvojo, kad jis atgaus tas vaizdajuostes ir jis tikriausiai galės vėl pergyventi ir pergyventi ir pergyventi tuos visus momentus, jeigu jis galėtų pamatyti tas vaizdajuostes vėl, ką jis darė būtent pačią Mary, nors jis mėtame. Taip, tai yra tau nuosavybė ir tau tikrai jas gražins, bet tau tikrai jų negražins tų vaizdajuosčių su būtent tai šlikščiais įrašais. Kad kai jam buvo gražintos tos visus vaizdajuostės, jos iš tikrųjų visiškai neveikė, nes tie visi. Nežinau, kaip čia dabar lietuviškai suvadina. Vienu žodžiu, kad buvo iš vidaus sugadinta
ta visa juostelė ir tu tiesiog niekaip negalėjai peržiūrėti toliau tai. Tai čia yra tokia siaubinga istorija, tikrai aš sakau, kaip iš kažkokio siaubo filmo. Ir tokių siaubo filmų tikrai yra labai daug, kai tave kažkas stebi, persekioja ir tuomet tave užpuola ir tuomet tiesiog tau daro siaubingus dalykus. Tai visi šitie dalykai vyko realiam gyvenime ir jis tikrai yra kažkoks tikrai labai psichopatas ir aš manau, jeigu jis ir išeitų į laisvę, jis tikrai bandytų ją surasti pačią merį ir tikrai bandytų ją sumedžiauti kažkokiais būdais ir galbūt vėl pagrobti arba galbūt tiesiog užmušti ar dar ką nors. Nes pati merį vis dar gyva, pats jis irgi yra gyvas, jam dabar yra 72 metai, jeigu mano matematika neklysta, pati merį yra šiek tiek vyresnė. Beje, po visų tų teismų dienų pati Mary su savo visa šeima, jie išvyko vis dėlto į tuos Filipinus ir jie daugybę metų gyveno būtent pačiuose Filipinus ir vykdė tą savo būtent visą krikščionišką misiją ir kiek vėliau jie tik tai sugrįžo vėl į pačią juose ir tenais pratėsi savo gyvenimą. O jūs dabar tie būtų vaikai, jie turi jau savo vaikų. Yra taip pat sukurtas dokumentinis toks kaip ir filmas, na, nelabai ten dokumentinis, toks kaip vaidybinis tenais filmas, kas norit galit pasižiūrėti, čia uždėsiu nutraukyti, nors tam filme labai viskas yra sušvelninama, tiesiog nerodoma labai daug dalykų, kai kurios detalės nėra neteisingos, bet kas norit vis tiek pasižiūrėti, galit pasižiūrėti, jis yra Dateline, o taip pat kas norit paskatyti knygą, tai verčiau skaitykit knygą, nes knygų tikrai yra daug visokius informacijos, taigi paliksiu knygą čia nais, kam patinka skaityti. Ką jūs būtent galvojate apie visą šitą istoriją, ar jūs girdėjote ją, ar nežinau, kažką skaitinėjote apie šitą vyrą, galbūt matėte tą filmą, galbūt knygą skaityt, galbūt kažkur suklydau, tai prašykit viską pačioj. Tiesiog net baisu pagalvot, kad tokių siaubingų yra žmonių pasaulyje, kur tu, tarkim, nežinau, eini, tarkim, gatve, netyčia atsitrenki tą žmogų, ar nežinau, stovi eilėj kokio ir užlendi netyčia prieš tą žmogų, ir tu tiesiog pamiršti tą žmogų, ir daugiau apie jį niekada negalvoji, bet tas žmogus tavęs niekada nepamiršta, ir jis iš vieno apie tave galvoja, ir galvoja, kaip jis tave sumedžiaus, kaip jis tau kažką padarys, ir praeina daugybę metų, ir pagaliau, kai jis tave suranda, jis nusprendžia, kad jis vis dėlto nori atkeršinti tau už tai tiesiog. Labai žiauru, kad tokių apskritai žmonių yra apsistų, kurie negali tiesiog paleisti tos vienos moters ar to vieno vyro ir tiesiog persekioja tokiu net lygiu. Tai prašykit savo nuomonės dar kartelį apačioj, nepamirškit paspausti like mygtukų, užsiprenumeruoti mano kanalą ir tuomet susitiksim kitą mano videoje. Bye!